Gerbėjus Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks šeštadienį vasario 27 dieną. Viešpatie atmerk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievo Tėvo Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokime, šaukime džiaugsmą mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėje. Juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje Mastos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė ir buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kurie širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš rūšti prisiekiau, jie niekada neįžengsi mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Garbė Dievo Tėvo ir Sūnų ir Šventąjį Dvasį. Kaip buvo pradžioje, dabar jūs atvastu per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Teisybė saulė, Kristau jau, sklaidyk į sielos sutemas, šviesa dorybių te sugrįž. Nes žemė į dieną gražinė. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldai panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems iškest visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanas kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištverti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaugiamės, malonint grįžtami per ją. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, maloniai atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Mano akis būdi prieš aušrą, tavęs aš šaukiuosi. Mano akis būdi prieš aušrą, tavęs aš šaukiuosi. Iš viso širdies šaukiuosi viešpatie, manęs išklausyki, įstatams tavo paklausiu. Šaukiuosi tavęs, mane išgelbėk, kad įstatų tavo laikyčiausi. Prieš aušrą keliuosi maldauju pagalbos, tavo pažado aš viliuosi. Mano akis būdi, su nakties sargyba, aš apmastau tavo žodį. Ištikimas juk tavo gerumas, viešpat išgirsk mano balsą, išlaikyk mane gyva, nes esi teisingas. Sėlina artin, kurie į mane kesinas, nuo tavo mokymo jie nutolia. Tačiau arti esi tu viešpatie ir tikri įsakymai tavo. Apie tavo įsakymus seniai aš patyriau, kad juos paskelbė amžiams. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Mano akis būdi prieš aušrą, tavęs aš šaukiuosi. Viešpats mano drąsa ir galybė, jis mane išvadavo. Viešpats mano drąsa ir galybė, jis mane išvadavo. Viešpačiu aš giedosiu, nes jis šlovingai nugalėjo žirgą ir vežėją, nugramzino jūrą. Viešpas mano giesmė ir stiprybė, jis mane išvadavo. Jį aš garbinsiu, jis yra mano dievas, jį aš aukštinsiu, jis yra mano tėvas. Viešpas yra galiūnas, viešpas jo vardas. Faraono kovas vežimus ir kariauna, jis nublaškė jūrą. Tavo nors jūlsavimu susitelkė vandenis ir tarsi pilimas sustojo bangos. Bedugnės vandenis jūros vidury sustingo. Priešas kalbėjo, vysios ir pavysiu, pasisotinsiu, pasidalyjęs grobį. Išsitrauksiu kalaviją,
mano ranka juos sutriuškins. Bet papūtė savo vėjų ir juos jūra užliejo, nugrimto jie tarsi švinas į vandens gilybę. Viešpatie, kas tarp dievų tau lygus? Ar už tave, kas šventumu nuostabesnis, darantis stebuklus, baimę keliantis darbai šlovingas? Kai ištiesi savo dešinę, žemė juos prarijo. Savo meilę ištikimąją, vedėj tu tautą, kurią buvai išpirkę. Savo galybę jos lydėjai iš šventąją buveinę. Tu juos įvedė ir pasodinai kalnes savoje paveldo, vietoje viešpatė, kurie padarė savo buveinę, šventovėje viešpatė, kurie tavo rankos pastatė. Viešpats yra karalius per visus amžius. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar sudosiu per amžius, amen. Viešpats mano drąsa ir galybė, jis mane išvadavo. Šlovinkite viešpatį visos tautos. Šlovinkite viešpatį visos tautos. Šlovinkite viešpatį visos tautos, aukštinkite jį visos šalys. Tikrai dydis mums viešpaties gerumas ir amžina jo ištikimybė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Šlovinkite viešpatį visos tautos. Nusiplaukite ir būkite švarūs, pašalinkite savo darbų blogį, man iš akių, liaukitės darę piktą, mokykitės gerą daryti, atsidėkite teisingumui, padėkite engiamajam, užstokite našlaitį, ginkite našlės bylą. Viešpats sako, eikit šiam, draugė pasvarstykime, esate paraudę nuo nuodėmio, aš jūs išbalinsiu kaip sniegą, nors jūsų nuodėmės ir yra raudonos it kraujas, jos gali tapti baltos kaip vilna. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbu apgaulingu. Nuo medžiotojų kilpos. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Melskitės už savo persekiotojus ir niekintojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai, sako viešpats. Melskitės už savo persekiotojus ir niekintojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėtam galingą savo tarną Davido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotėms iš priešų ranką, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jokį vaizduoj per visą savo gyvenimą. O tu vaikeliai bus vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu esi pirmą viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmio atleidimų. Dėl širdingiausio mūsų dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnaišius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ir ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Melskitės už savo persekiotojus ir niekintojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai, sako viešpats. Viešpats Kristus padarė mus naujais kūriniais, nes krikštu mus nuplovė, atgaivino ir pakvietė per savo kūno bei žodžio stalo, šlovinkime jį melsdami, jį ir sakykime jam, atnaujink mus viešpatė savo malonę. Atnaujink mus viešpatė savo malonę. Romus nuolankio širdies Jėzau, pripildyk mus atjautos maloningumo ir nuolankumo, skatink kantriai elgtis visais žmonėmis. Atnaujink mus viešpatė savo malonę. Mokyk mus padėti vargstantiems ir ištikimiems nelaimėse, kad būtume panašus į tave gerai samarietį. Atnaujink mus viešpatė savo malonę. Nekaltoji mergelė tavo motina te užtarė visus pasižadėjusius skaisčiai gyventi, kad jie vis uoliau tarnautų Dievui ir bažnyčiai.
Atnaujink mus viešpatė savo malonę. Dosniai teik mums savo gailestingumo dovanų, naikink mūsų nuodėmes ir pelnytas bausmes. Atnaujink mus viešpatė savo malonę. Trumpoje tyloje ištakykime savo asmenės prašymą ir maldavimus Dievui. Atnaujink mūsų viešpatė savo malonę. Dieve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Amžinasis Tėve, vienintelė mūsų laimė, patrauk prie savęs mūsų širdis, kad būtume tau atsidavę ir skleistume tavo garbę, meilės bei gailestingumo darbais. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdama Dievas su tavimi šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mūsų tėvo laimė atsisako nuo visokio blogio ir ten nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame Dievui už bendrą maldą ir buvimą kartu.